around the clock. What's up? Yeah, I'm not sure.
gali matyti.
нахуй полагаются взносы. Just there.
bet dabar žiemo.
you heard it. Thank you.
question. Там прикольно, чуваки. Дешевитовку в пакет. Thank you.
dirbom. Ir jis paliko toką darbę ir nuvarėjo. Mes įspūdame. Varėjo visą dokumentų reikia. Mes dirbėm. Dabar aš tikrai neįsiu.